Ar žinojai, kad tik apie 10% visų pinigų egzistuoja grynais? Visi kiti tik skaičiai bankų sistemose. Mes vis dar galvojam apie pinigus kaip apie popierių piniginiai, bet realybė yra tokia, kad tavo pinigai jau seniai egzistuoja tik virtualiai. Ir jie tiesiog guli sąskaitoje, kiekvieną dieną jų vertė tirpsta dėl infliacijos. Pavyzdys. JAV žmogus piniginėje vidutiniškai turi apie $67. Visi kiti pinigai kortelėse, bankuose ar appsuose. Globaliai 66% mokėjimų jau atliekami skaitmeniniu būdu, o prognozijos rodo, kad iki 30 metų bus beveik 80%. Jeigu tavo pinigai egzistuoja tik virtualiai, neleisk jiems stovėti vietoje, leisk jiems dirbti už tave. Paprasčiausias kelias yra reguliariai investuoti į pigius NTF'us, kurie jau dešimtmečius duoda 10% vidutinę metinę grąžą. Jeigu nori pamatyti, kad investavimas nėra toks sudėtingas, kaip įsivaizdavai, dalinuosi savo portfeliu visiškai nemokamai su Norda Profit.